žinant mokant, kaip pildyti CMR. Daugelis naujokų baiminasi, kaip reikės pildyti tarptautinių krovinių gabenimo važtaraštį, taip yra vadinama CMR. Suprantama, pradžia baisi, bet šis dokumentas tikrai nėra sunkiai pildomas, jis yra lengvai perprantamas, tačiau svarbiausia yra atidumas. Tai daro procese, jūs patys galų gale susigaudysite visus niuansus. Taigi, pirmas punktas yra siuntėjas. Tai yra įmonė, iš kurios kraunatės krovinį. Tai yra ta įmonė, kur atvažiavote pasikrauti krovinį. Bet tai nereiškia, kad tai yra užsakovas. Tai tiesiog įmonė, kuri jums perduoda krovinį. Čia užrašote tos įmonės rekvizitus, įmonės pavadinimą, adresą, pašto kodą, miestą ir šalį. Kadangi dirbu po užsienį, viską pildau anglų kalba ir skliausteliuose šalia šalies užrašau sutrumpintą jos kodą. Tai pavyzdžiui, Lietuva, LT, Prancūzija, F, Lenkija, PL ir taip toliau. Jei informacija pildai vietoje ir siuntėjas turi antspaudą, galima dėti ir antspaudą. Tuomet reikės mažiau rašyti. Antras punktas yra gavėjas. Tai yra įmonė, kuriai vežate krovinį. Čia taip pat užpilti jos rekvizitus pavadinimą, adresą, miestą bei šalį. Trečias punktas yra krovinio iškrovimo vieta. Šis punktas dažniausiai sutampa su antru punktu, tai yra gavėjų. Dėl praktiškai tik perrašome informaciją, bet čia užtenka tik nurodyti miestą ir šalį. Kartais būna atveju, kai informacija nesutampa. Tarkime, gavėjas yra koks nors ofisas, o sandėlis yra visai kitur. Arba tiesiog užsakovas nurodė, kad iškrovimas bus kitur. Tuomet trečiam punkte pildome pilną iškrovimo adresą, pavadinimą, adresą, miestą ir šalį. Kartais gali būti nurodytas kontaktinės asmens telefonas, kur galima skambinti kilus neaiškumams. Todėl, jei gaunate CMR iš kito vairuotojo ir vežate krovinį, atkreipite dėmesį ne tik į antrą punktą, bet ir į trečią, nes galbūt adresai skiriasi. Vadovautis šiaip reikėtų trečiu punktu, bet kokiu atveju kilus neaiškumams, derinti su savo vadybininku, o jei iškrovime adreso paieškoje kyla problemų, skambinti CMR nurodytu telefonu. Ketvirtas punktas yra krovinio pakrovimo vieta. Šis punktas paprastai sutampa su pirmu punktu, tai yra siuntėjų, ir tai yra, kur pakraunate krovinį. Užpildote sutrumpintą variantą, tai yra miestą, šalį ir pakrovimo datą. Kartais gali ir nesutapti su pirmu punktu, jei skiriasi adresas su sandėlio adresu ir panašiai, tuomet nurodote reikalingą informaciją ir pildote pilną adresą. Penktas punktas – pridedami dokumentai. Pakraunant krovinį, gaunate ne tik krovinį, bet ir nemažai įvairių dokumentų, invoisus, liberšteinus ir panašiai. Tuomet šioje vietoje įrašote tų dokumentų numerius, pavyzdžiui, invoise numeris 10, invoise numeris 11 ir taip toliau. Šią punktą bent jau aš niekada nepildau, tačiau šį punktą kartais užpildo pats siuntėjas. 7, 8, 11 punktai tai yra apie jūsų krovinio informaciją. Tai tarkime, 7 punktas yra vietų skaičius, tai yra krovinių skaičius. Tai tarkime, jeigu vežate vieną paletę, įrašysite vienas, jeigu 5 paletės, tai 5 ir panašiai. 8 punktas – įpakavimo būdas, tai yra krovinio taros pavadinimas, paletė, dėžutė, rulonai ir taip toliau. Viską pildau anglų kalba, tai tarkime, tai paletės, tai rašau strumpintai PAL, jį dėžutė, tai BOX, jį rulonas RUL ir taip toliau. 11 punktas yra svoris bruto kilogramais. Čia įrašome krovinio svorį. Tarkime, pakrovė vieną paletę, kurio svoris 200 kg. Nu, tuomet įrašome 200 kg. Jei pakrovė 5 paletes, kurių bendras svoris yra 500 kg, tai įrašome čia tų visų 5 palečių svorį. Paprastai svorį nurodo vadybininkas, kokį jūs ten krausitės, tačiau tikslesnis svoris jau būna pakrovimo dokumentuose, invoisuose ir panašiai. Tada, jeigu CMR rašote patys, reikėtų pasitikslinti ir svorį rašyti nuo pakrovimo dokumentų, nes kartais svoris gali nesutapti su logistų nurodytų svoriu. 13 punktas tai yra siuntėjo nurodymai. Šio punkto patys nepildome, tačiau jį atkreipti dėmesį reikėtų, nes šį punktą kartais užpildo siuntėjas. Ir tai paprastai būna informacija, kaip reikia vežti arba tvirtinti krovinį, kokias aikštelėse nakvoti ir panašiai. 16 punktas – vežėjas. Tai yra jūsų įmonės rekvizitai, pavadinimas ir adresas. Jeigu jau įmonė jums davė paruoštus CMR-us, paprastai šioje vietoje jau būna spausdinti jūsų įmonės rekvizitai. Tačiau jei netuomet patys užpildote, o jeigu turite antspaudą, užtenka tiesiog uždėti savo įmonės antspaudą. Vienas punktas – sekantis vežėjas. Jeigu kartais siuntėjas davė savo užpildintą CMR-ą ir 16 punkte jau yra nurodytas vežėjas, bet tai yra kitas vežėjas, ne jūs, tuomet savo įmonės rekvizitus rašote arba antspaudą dedate 17 skiltyje. 18 punktas yra vežėjo sąlygos ir pastabos. Šis punktas yra svarbus vairuotojui, jei krovimo metu ar pakrovus pastebėjote pažeistą pakuotę ar kitaip pažeistą krovinį,
Ботаны турят чей рассчитать по совету струкумус. Яса буту англу колба, ты под должны чей вету и шансу буна по рассчита англу колба, арба от спазм до информации, кофе вот есть недоливава по кровима, но то и не закинга со шковенью букля. 21 пунктас – судалимо вета ir data. Ši punktą taip pat būtina užpildyti. Tiesiog įrašome miestą, kuriame vyko pakrovimas, bei pakrovimo dienos datą. 22 punktas – tai yra siuntėjo parašai ir antspaudai. Pakrovus krovinį siuntėjas turi uždėti antspaudą ir pasirašyti. O jei įmonė neturi antspaudą, tuomet būtina, kad pasirašytų pilną vardą, pavardę ir parašą. 23 punktas – tai yra vežėjo parašas ir antspaudas. Čia rašote savo vardą, pavardę ir parašą. Uždedate antspaudą. Jei krovinį vežė ne vienas vairuotojas, o per kelis vežėjus, čia būtina įrašyti visus krovinį vežusius vairuotojus. Taigi, jei prieš tai kažkas kitas vežė šį krovinį, o dabar vežate jūs, jums taip pat būtina pasirašyti savo vardą, pavardę bei parašą. 24 punktas – tai yra gavėjo parašai ir antspaudai. Gavęs krovinį, gavėjas turi pasirašyti ir uždėti antspaudą. Arba jei neturi antspaudą, užrašyti pilną vardą, pavardę ir parašą. Kai kurie gavėjai ar siuntėjai taip pat dar užrašo, kada gautas krovinys, tai yra data ir laika, nors tai nėra labai būtina. 25-26 punktas – tai yra jūsų automobilio numeris ir markė. Jeigu automobilį dar turi ir priekabą, tai reikia užrašyti ir priekabos numerį. Tai yra būtina informacija. Taip pat, jeigu krovinį vežia keli vairuotojai, jūs taip pat turite užpildyti ir savo automobilio numerį. Jeigu CMR nėra 25-26 punkto, galima numerį rašyti 16 punkte arba tiesiog prie savo 23 punkto, kur yra jūsų parašai, bet vis tiek kažkur jį įrašyti. CMR originalus lapai yra kopijuojantis, todėl visą, ką užrašote pirmam lape, atsispaudžiate kitose lapose. Tik reikia nepamiršti, kad atsispaudžiate tai, ką parašėte. Antspaudas neatsispaudžia, todėl reikia nepamiršti, kad antspaudą reikia dėti atskirai ant visų lapų. Taip pat ne visada įmonės duoda originalius CMR-us. Nemažai būna, kad CMR būna atspausdinti ant kompiuterio ir lapai būna nekopijuojantis, todėl pasirašyti reikės ant visų lapų atskirai. Taip pat CMR sudaro 5 lapai. Vienas lapas skirtas siuntėjui, antras lapas gavėjui, trečias, ketvirtas lapas įmonė, o penktas lapas vairuotojui. Penktą lapą vairuotojui rekomenduoju saugoti, nes tai yra kaip įrodymas, kad jūs dirbate ir kilus konfliktui su darbdaviu turėsite įrodymą. Nebijokite taisyti CMR, jeigu rašydami suklydote. Jį galite ir braukyti, ir perrašyti informaciją, bet tai galite daryti tik tai pirmame lape. Tai yra, jeigu jau CMR pirmą lapą esat atsidavę siuntėjui, jau kitose egzemplioriuose taisyti jokios informacijos nebegalite. Kada pildyti CMR, o kada ne? Aš paprastai CMR iš anksto nepildau, nebent jau ne pirmą kartą važiuoju į tą įmonę ir ten žinau, kad reikės pildyti. Bet paprastai aš jo nepildau, nes dauguma įmonių CMR jau duoda paruoštus ir jums reikia tik pasirašyti. Nereikia aklai pasirašinėti ir ant CMR. Būtent pasižiūrėti, ar sutampa siuntėjo, gavėjo adresai, taip pat žiūrėti, ar atitinka krovinio svoris ir kiekis su jūsų vadybininko duotu. Nereikia būti ramiam ir gavus referencijų numerį. Nes suklysti gali ne tik siuntėjas ar vadybininkas, suklysti gali ir pats užsakovas. Todėl, jei netitinka krovinys, yra būtina pranešti. Pavyzdžiui, man buvo tokia situacija. Logistas davė referencijų numerį, pagal kurį įmonėje atseka tavo krovinį. Nuėjau į ofisą, viskas gerai, paruošė dokumentus. CMR aš jau pastebėjau, kad kažkas ne taip, nes nesutapo gavėjo adresas. Turėjau vežti krovinį kaip ir į Rusiją, o gavėjas buvo nuntotas Vokietiją. Na, bet adresas dar labai neišgazdino. Būna, kad kažkiek nesutampa, ypač jį veža per logistinės kompanijas. Bet tai jau buvo pirmas ženklas, kad kažkas ne taip. Reikėjo būti budrei. Atėjusi sandėlį, pradėjus kraut krovinį, įtarimas dar sustiprėjo, nes vietoj 8 dėžučių pakrovė tik 3. Tuomet informavau vadybininką, kad kažkas negerai ir tikrai paaiškėjo, kad suklydo net nesiuntėjas, o pats užsakovas, nurodydamas referencijų numerį. Referencijų numeris atitiko su siuntėjo įmonėje turimu referencijų numeriu, bet netitiko krovinys. Žinoma, būna įvairių netitikimų. Būna, kad ir krovinio kiekis šiek tiek netitinka, bet atitinka šalis, miestas, įmonė. Tuomet dažniausiai kartais būna ir gerai viskas, tačiau bet kokiu atveju, jei yra koks nors aiškus netikslumas, reikia informuoti vadybininką, jei kas netitinka. Kartais būna ir patys vadybininkai nenurodo, ką ir kiek reikia pakrauti, tuomet turi tik tai kliautis ant gavėjo įmonės ir adreso. Na ir aišku vis tiek, bet kokiu atveju pasikrovus, tu turi informuoti, ką pasikrovai ir kiek pasikrovai.